vakaras iš Norfo studijos, keliamės į Prienų sporto areną. Čia BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Taip, Pasvalio Pieno Žvaigždės ekipos, kurios... Taimėma čia su Žalgiriu, ten skaudus pralaimėjimas patirtas. Čia greita ataka ir... Pavyksta pelnyti taškus Pieno Žvaigždėms. Nuvotas kamuolys puolime apskritai šiame mače. Ir Skailaras Spenceris verčia. Skailaras Spenceris yra dvigubinama gynyba. O čia Karolis Guščikas ir jo komandos draugo metimo Lukui Uleckui, bet čia ir trečiasis bandymas, Krisa iš toli ir pataiko, geras Krisa, na, sužaidė tikrai. Kol kas tikrai labai permainingos rungtynės, kaip ant svarstyklių, čia dar kartą to pavyzdys, vėl pirmauja Pieno Žvaigždės. Šį kartą šovė netaikliai. Vėluoja geras Krisa ir Dominikas Domarkas. Rungtyniauja ir Grantas beje jau ir yra Šikšnius. Čia dar viena klaida. Greitas įbėt komandos ataka ir Arnas Velička. 14 taškų po 17 naudingumo balų. Nuostabus Veličkos perdavimas ir Skailaras Spenceris su mėsomis krauna kamuolį. Vėl Arvydas Šikšnius, dviejų patyrusių krepšininkų akistata. Prieš Šikšnių Lukauskis. Šikšnius atlieka rezultatyvų perdavimą. Yra aikštėje. Spenceris gražiai ištampyta Pieno Žvaigždžių gynyba ir laisvas Martynas Varnas pataiko iš toli. Nusprendė atmesti kamuolį komandos draugui, Varno prasiveržimas ir taškai. Rezultatyviausia savo komandoje. Nuostabus Lapurniko perdavimas. Jie turėjo ir 11 taškų persvarą, bet jį greitai ištirpo iki vieno taško, o čia Lapurnikas. Labiau, kad dar ir ten šiek tiek pamedėjo jį, o čia jau greita ataka ir Arvydas Šikšnius pataiko iš 3 taškų zonos. Geras Krisa kabina kamuolį Biručiui ir tai yra vaizdas, kurio... Gilonas paskutinės atakos ir kėlina sekundės ir gauna stogą. Džonas Gilonas. Birutis po krepšių, reikia išnaudoti ūgio pranašumą Laurinui Biručiui, dar ir pražas Kaivaras Spencerį, tiek prieš dabar Lauriną Birutį. Gynyba yra nuolat dvigubinama, čia klaida ir Arnas Velička. Pelno 2 taškus, mažindamas Sivet. Lukauskis, geras perdavimas ir ištampyta, tai subirėjusi. Mato ten krašte komandos draugą ir Dominikas Domarkas pataiko. Na, pasakė Lukas. Leckas. Dabar jau jis prieš Lapurniką. Kietai žaidžia nugarą ir Uleckas. Vienas prieš vieną. Numeta kamuolį atgal ir Gilonas iš toli su sirena. Džonas Gilonas. Laiko savo atsakui. Gilonas paliekamas vienas prieš vieną, Karolis Guščikas apgina savo tvirtovę bloku. Pieno Žvaigždžių komandos atsakas, Domarkas iki galo, sudėtingas metimas ir pataiko Dominikas Domarkas. Stringa čia, 3 sekundės lieka ir Laurynas Birutis. Štai toks sugrįžimas į aikštę, kamuolį į aikštę. Domarkas šiandien dega, bet gauna stogą nuo Luko Ulecko ir štai toks Prienų CBET komandos džiaugsmas.